Labas vakaras. Šį sekmadienį daugiau nei pusę savivaldybių rinkėjai eis prie balsadėžių. Vyks antrasis merų rinkimų turas. Vilniuje dėl šio posto varžosi Artūras Zuokas ir Valdas Benkunskas. Mūsų studijoje trečias kandidatas, likęs pirmasis už brūkšnio, Seimo narys Mykolas Majauskas. Pone Majauskai, aš tikiuosi čia šioje laidoje, jūs man papasakosite dabar, už ką balsuosite sekmadienį. Aš balsuosiu už Vilniaus merą, būsimą Vilniaus merą. Ir merą rinksiuos pagal tas pačias vertybės, kaip rinkausi ir sąrašą, ir balsuodamas dėl mero pirmame ture, mano supratimu, meras turi būti sąžiningas ir jisai turi būti veržlus. Tai du tokius reikalavimus aš keliu būsimam Vilniaus merui ir būtent tokiu pačiu principu rinksiuos balsuodamas. Na, tai galime numanyti, už ką balsavote pirmajame rinkimų ture, bet tai nebebus tas pats žmogus, tada vadinasi, bet jūs daugiau nepasakysite, už kurį. Nes Valdas Benkunskas yra Tėvynės sąjungos kandidatas. Žiūrovams pasakysiu, kad iš Tėvynės sąjungos jūs buvote pašalintas po ilgos dramos, iš tikrųjų, tai turbūt likę tam tikrų nuosėdų. Nėra, tikrai galiu užtikrinti, jokių nuoskaudų, nei nuosėdų tikrai nėra likę. Už mane balsavo, kaip savarankiška, nepriklausoma kandidatą 23 tūkstančiai vilniečių. Tai ir, 20%. Ir tai yra žmonės, kurie yra savarankiški, masto savo galvą ir sveikų protų, jie tikrai gali priimti atsakingą sprendimą, už ką jie norėtų balsuoti antrajame rinkimų ture, ir tai nėra banda, kuriai reikėtų nurodyti paskui, ką jie turėtų sekti. Tai aš labai vertinu tą savarankiškumą ir nepriklausomumą žmonių ir tai gerbiu ir manau, kad jie priims atitinkamą sprendimą. Tuo tarpu aš pats asmeniškai, kaip ir minėjau, balsuosiu vertindamas būtent šias dvi savybės, tai sąžiningumą ir veržlumą. Tai jūs turbūt nepasakysite ir kaip man taip pasiskirstys jūsų rinkėjų balsai tarp šių dviejų kandidatų? Sunku pasakyti, tikrai sunku pasakyti. Manau, čia gal sociologai galėtų atsakyti šitą klausimą geriau. Kalbant apie sociologus, tai sociologinės apklausos rodė, kad jūs patenkate į antrą turą. Sociologinės apklausos visos ir jų daug ir įvairiausių buvo padaryta ir aš esu linkęs vertinti pakankamai rimtai sociologinės apklausos, kurios yra reprezentatyvios. Tai bent 500 respondentų Vilniuje, kad būtų ne tik internetu, bet ir gyvai apklausiama. Ir visos tokios apklausos rodė tris pagrindinius lyderius, tai Artūras Zuoka, Valda Benkunska ir mane. Ir faktiniai rinkimų rezultatai būtent lygiai tą patį ir atskleidė, tik tiek, kad vietos galbūt šiek tiek skiriasi, proporcijos skiriasi, bet be jokios abejonės, nes dar buvo dalis neapsisprendusių rinkėjų, bet iš esmės sociologinės apklausos parodė, kad yra trys lyderiai ir vienas iš jų liko už brūkšnio, tai aš ir toliau du keliauja į antrą rinkimų turą. Kaip jūs matote, kas nulėmė, kad jūs likote už brūkšnio? Sunku pasakyti. Vėlgi, nenorėčiau atimti iš politologų jų duonos ir palikti jiems vertinti. Bet jūs galite įsivertinti, taip, šaltesnių protų. Aš manau, kad per tris mėnesius, pradėjus nuo balto lapo popieriaus, priduoti dokumentus, surinkti reikiamus parašus, surinkti savanorių komandą, specialistų komandą, parengti programą, komunikuoti programą, sudalyvauti debatuose, surinkti finansavimą ir gyvendinti visą reklamos kampaniją per tris mėnesius ir užimti garbingą trečią vietą. Man atrodo, tai yra solidus rezultatas, aš esu juo patenkintas ir šitoj situacijoje manau, kad vienintelis dalykas, kas galėjo man padėti įsiveržti į antrą rinkimų turą, tai turėjimas šiek tiek daugiau laiko tokiam kokybiškam tiesioginiu pokalbiu su vilniečiu, dalykiškam pokalbiu apie vilniečių problemas ir rūpešius. Ir tie trys mėnesiai, kadangi aš ir pats vadovavau visai rinkimų kampanijai, man tiesiog neužteko laiko. Ką jūs ketinate daryti su šito sukauptu politiniu kapitalu? Tai, man atrodo, labai svarbus rezultatas yra tai, jog atėjo daugiau žmonių šiuos rinkimus ir tuo reikia pasidžiaugti ir aš noriu pakviesti visus žmonės, kurie balsavo už mane ateiti į rinkimus. Nes rinkimuose dalyvauti yra svarbu, bet dalyvauti svarbu ne tik renkant kažką. Mano pavyzdys parodė, kad įmanoma per kelis mėnesius organizuoti kampaniją ir tapti trečiu. Tai aš kviečiu ne tik dalyvauti rinkimuose kaip renkant kažką, bet dalyvauti ir kaip kandidatais.
Nes na, Amerikoje mes turime tokią kultūrą Amerikoje, kai žmonės didžiuojasi kandidatavę. Sako, I ran for office. Ir jisai to didžiuojasi kalbėdamas su vaikais, jisai tai rašo į savo gyvenimo aprašymą, jisai tą kalbą su savo bendradarbiais. Tai yra didelė privilegija ir žmogaus savivoka valstybėje, kuomet jisai suvokia savo pareigą ir atsakomybę valstybėje. Tai aš kviečiu žmonės ne tik rinkti, bet ir būti kandidatais, nes tai yra ypatingai svarbus ir prasmingas reikalas. Bet Lietuvoje, kalbant apie kandidatus ir didžiavimąsi, tai kaip tik kalbama apie asmenybių trūkumą politikoje, kad laimite patys, seni, tarkim, buvę jau merai. Ir apskritai, kad kai kurios partijos net neturi ką pasiūlyti į kai kuriuos didesnius miestus, tarkime, kaip konkurentus jau įsisenėjusiems ir seniai dirbantiems merams. Tai Lietuvoje šį požiūris yra visai kitoks. Turbūt ir jums nemažai žmonių sakė, ko ten eiti, ar ne? Aš mėgavausi. Kiekvieną dieną, kiekvienu momentu priėmęs sprendimą dalyvauti. Sutikau beproto daug įdomių žmonių. Stengiausi spręsti vilniečių problemas. Pavyko pritraukti labai reikšmingą finansavimą. Tai galima įsivaizduoti, aš per 3 mėnesius pritraukiu fizinių asmenų lėšų 160 tūkstančių eurų, kai Ingrida Šimonytė per visą prezidentinę kampaniją, kuri truko metus laiko, pritraukė 180 tūkstančių privačių lėšų. Tai šie keli mėnesiai man buvo tikrai ypatingi, sutinkant žmonės, argumentuojant ir turint didelį žmonių palaikymą. Ir aš manau, kad tas jausmas, kurį aš patyriau, tai yra labai prasmingas jausmas, aš norėčiau juo pasidalinti ir su kitais, kad daugiau žmonių eitų, kandidatuotų ir suprastų, kad tai yra svarbi, prasminga ir įdomi veikla. Bet ką jūs darysite su sukauptu šito kapitalu, su šita patirtimi ir šito mėgavimusi, kaip jūs sakote? Aš, Seimo rinkimai po metų. Nepasakiau, kad aš juo mėgaujuosi kaip kad pasitikėjimu, aš tiesiog sakau, kad tą pasitikėjimą reikia matyti ir vertinti ir žmonėms drįsti dalyvauti patiems. Tai čia yra labai labai svarbi žinia, kurią noriu pasakyti, kad ne tik rinkite, bet ir būkite renkami, nes tai yra prasmingas užsiėmimas. Antras dalykas tai yra žmonių pasitikėjimas, kuris rodo, kad žmonės nori matyti savarankiškus, nepriklausomus, nepartinius žmonės valstybės reikaluose, valstybės politikoje ir kad savarankiškiam nepriklausomiam žmonėm yra vieta. Ir aš tą vietą jaučiu, aš jaučiuosi pakankamai užtikrintai ir savimi pasitikintis dalyvaudamas valstybės valdyme, valstybės reikaluose, kaip savarankiškas, nepriklausantis jokiai partijai politikas. Ir ketinate taip ir toliau gyventi. Be jokios abejonės. O ką darysite tada, kai ateis Seimo rinkimai, Europos parlamento rinkimai kitais metais? Aš taip toli tikrai dabar negalvoju. Dabar artėja nauja sesija, mes turime daug svarbių klausimų. Tai ir mokesčių reforma, kurie atkeliauja iš vyriausybės. Sugrįšime prie šito klausimo. Ir banko apmokestinimo klausimai. Tai daug svarbių klausimų, kur tikiuosi, kad mano kompetencija bus reikalinga. Tai dar paskutinis klausimas apie rinkimus. Iš kelių partijos ategavęs sulaukęs pasiūlymų prisijungti. Galbūt būtų paprasčiau skaičiuoti, iš kurių partijų nesugavęs pasiūlymų. Tai iš daugumos parlamentinių partijų sugavęs pasiūlymų, bet jų tikrai nesureikšminu. Aš manau, kad tai yra natūralūs pokalbiai, kuomet žmogus dalyvavęs rinkimuose, savarankiškas, nepriklausomas, sulaukia įvairiausių pasiūlymų prisijungti prie vienos ar kitos politinės bendruomenės, bet aš matau savo vietą kaip savarankiško, nepriklausomo politiko ir neplanuoju jungtis prie jokios politinės bendruomenės. Kodėl yra geriau būti ne politinės bendruomenės dalimi, nes politinės bendruomenės turi didesnę galią priimti sprendimus? Tai gale, viena vertus, taip, mes matome, kad rinkimuose į antrą turą praėjo partiniai žmonės, bet užimti trečią vietą, sulaukti 10% vilniečių dalyvaujančių rinkimuose pasitikėjimo, rodo, kad vieta yra valstybės valdyme ir nepriklausomiam politikam. Ir aš jaučiu tą pasitikėjimą ir tikiuosi toliau dirbti būtent kaip nepriklausomas savarankiškas visuomenės atstovas. Stovas. Dirbti kokioje institucijoje? Šiandien Seime dar liko 1,5 metų ir dabar nepriklausau jokiai partijai, jokiai frakcijai, nei daugumai, nei opozicijai, esu mažumos atstovas ir dirbu, aišku, dabar jau kultūros komitete, negaligi visą gyvenimą dirbti su finansais, ir, tačiau tikiuosi, kad mano finansų žinios jos bus dar reikalingos. Tai kaip jūs ketinate, užsiminėt šiek tiek apie jau naują sesiją prasidėjusią, kaip jūs ketinate elgtis, pavyzdžiui, naujo bankų mokesčio, vadinamojo mokesčio, jis pavadintas ne mokesčių atžvilgiu,
jau kaip tiesiog, kaip sakot, nepriklausomas Seimo narys. Tai mano iniciatyva buvo priimtas sprendimas pritaikyti didesnį banko apmokestinimą neterminuotai. Tai 21 metais įsigaliojo padidintas bankų pelno mokestis nuo 15–20% didesnis neterminuotai bankams. Nes bankai Lietuvoje naudojasi išskirtinėmis aplinkybėmis, ribota konkurencija, todėl gali turėti didesnius pelnus negu kitose Europos Sąjungos šalyse ir naudojantis šią ribotos konkurencijos aplinką, uždirbdami daugiau pelno, jie dar plus nemoka dividendų, nes yra dvigubo apmokestimo išvengimo sutartis su Skandinavija. Tai šito situacijoje papildomai apmokestinti bankus yra prasminga ir reikalinga. Dabar matant, kad tai net išeina iš visų proporcijų jų pelningumo rodikliai, papildomas įnašas solidarumo mokestis, mano supratimu, taip pat yra reikalingas. Man tik tai keista, kad mes tik tai dabar apie jį pradėjom kalbėti, kai visi signalai rodė, kad toks mokestis bus reikalingas dar metų pradžioje. Ir puikiai suprantam, kad priimdami mokestinius pakeitimus mes dar turime suteikti protingą laiką jų įsigaliojimui, kas reiškia, kad nemažos dalies viršpelnio mes nesugebėsime paimti. Todėl džiaugiuosi, jog naujas įstatymas įsikūrimas kaip įnašas, o ne mokestis ir galbūt jam nereikės taikyti 6 mėnesių atidėjimo įsigaliojimo laikotarpio ir bus galima jį priimti ypatingos skubos tvarka, taip kad valstybė galėtų tą viršpelnį pasiimti kaip įmanoma greičiau ir panaudoti visuomenės poreikiam. Tai balsuosite su dauguma Seimo? Balsuosiu už padidintą bankų pelno mokestį, tikrai taip. O kalbant apie mokesčių reformą, na, jos tikimasi čia naujoje sesijoje, šioje pavasario yra dvejojančių dėl jos gylio ir aprėpties. Kaip jūs manote, kiek yra šansų, kad Lietuvoje bus dar viena mokesčių reforma? Aš kaip ekonomistas mėgstu formulės ir net ir laimę mėgstu apibrėžti formulę ir tą galima labai paprastai padaryti. Tai yra rezultatas minus lūkesčiai. Ir jeigu lūkesčiai yra labai dideli, tai laimės yra labai mažai. Ir aš todėl šiai mokesčių reformai keliu labai labai mažus žemus lūkesčius, nes jau daugiau kaip 2 metai žadama yra mokesčių reformai, jinai nėra įgyvendinama. Ir likus 1,5 metų iki Seimo rinkimų tikėtina, kad palaikymo mokesčių didinimas jisai sulauks mažiau, todėl aš į galimybę įvesti visuotinius mokesčius žiūriu labai atsargiai. Aš pats asmeniškai tikrai balsuosiu prieš visus mokesčių didinimus, jeigu tai yra visuotinis mokesčių didinimas ir tą kalbėjau ne vieną kartą, ar tai būtų automobilio, ar tai nekilnojamo turto. Tuo tarpu, jeigu kalbėtume apie tokias ypatingas nišas kaip atskirų sričių apmokestinimą, kaip kalbėjome apie bankų mokestį, arba kalbėtume apie individualios veiklos, kur žmonės uždirba advokatai, notarai, antstoliai po 1 milijoną eurų per metus ir moka mokesčių 2 kart mažiau nei gydytojas ar mokytojas, tai šitas problemas be jokios abejonės reikia spręsti. Bet jūs taip ir nepatikėte, tada kalbėjote apie notarus, antstolius, bet nepatikėte projektų. Tai yra vyriausybės Kodėl? Atsakomybė pateikti mokesčių projektus, nes vyriausybė žadėjo kiekvieną kartą ateiti su mokesčių reforma ir taip ir nepateikė tos mokesčių reformos. Laukite, kol vyriausybė pateiks bendrą paketą ir pats neinicijavote įstatymo projektą. Visiškai taip. Kodėl? Nes manėt, kad nebus palaikymo. Ne, aš pats garsiai ir ne vieną kartą drąsiai jūsų laidose kalbėjau apie tai, kad reikia tokius dalykus daryti. Aš buvau pasiruošęs už juos balsuoti, tačiau tai buvo vyriausybės reikalas. Valstybės finansų politika yra formuojama vyriausybės Seimo pritarimu, o ne atvirkščiai. Ne Seimas formuoja valstybės mokesčių politiką ir šioje situacijoje, kalbant apie reformas, tai yra turi ateiti iš vyriausybės ir tada Seimas pritarė arba nepritarė tokioms reformoms. Tam tikrus nedėlius pakeitimus žinoma ir Seimas gali inicijuoti. Šitoje situacijoje, mano supratimu, reikalingas sisteminis pokytis, kuris užtikrintų, kad arbitražinių tokių mokestinių apmokestinimo formų neliktų. O tai kaip manote, galbūt ir žinote, nemanote, kodėl vyriausybė nepateikė, na, tarkim, notarų antstolių apmokestinimo arba, tarkim, individualios veiklos, tarkim, po gabaliuką nesprendė klausimų? Čia jau klausimas būtų vyriausybėje. Aš savo kailių patyriau, kad spręsti dalimis yra lengviau, negu kad padaryti vieną didelę reformą. Ir atkreipsiu dėmesį, kad Seimo statute nėra tokios galimybės balsuoti dėl reformos. Yra balsuojama dėl straipsnių, taip, balsuojama paketas, dėl įstatymų. Taip. Tai net jeigu yra ateis didelis įstatymų paketas, kur bus ir mokesčių
mokesčių mažinimu ir mokesčių didinimu, tai mokesčių mažinimas praeis pakankamai lengvai, tuo tarpu mokesčių didinimas susidurs su rimtais sunkumais. Todėl mano supratimu reikia imti po vieną dalį, sutelkti tam politinį palaikymą ir priimti atitinkamus sprendimus. Tai, ką pavyko padaryti apmokestinant kazino, lošimų namus, bankus papildomai apmokestinant, tvarkant olimpinio komiteto finansavimą, tai imi po nedidelę dalį, jie sprendi ir gauni rezultatą. Kaip manote, kas iš mokestinių, na, tarkim, planuojamos reformos apmatų realiai pavyks, na, be bankų įnašo mokesčių? Aš manau, kad mokesčių didinimai, visuotiniai mokesčių didinimai, jie nesulauks palaikymo. Net ir su pačiais geriausiais lūkesčiais ir čia gal tik tai keista, jog mokesčių didinimas Lietuvoje yra surištas su Europos Sąjungos finansavimu, nes vis tiek mokesčiai tai yra tokia suvereni valstybės politikos dalis ir negali mums Frederikas iš Briuselio nurodinėti, kokius mokesčius ir bet kaip juos reikia kaip priiminėti. Bet Lietuva nurodė, jūs turite omenyti, RRF fondo finansavimu nurodė, kaip pati nurodė tuos dalykus, kad neįgyvenęs nekilnojamo turto mokestį, pavyzdžiui. Na, sunku pasakyti, ar tai buvo Briuselio iniciatyva įsirašyti tokį reikalavimą ar valstybės pačios, bet na, turime suvokti Lietuvos vaidmenį Europos Sąjungoje. Lietuva ir yra Europos Sąjunga ir niekas mums iš Briuselio negali nurodinėti, kokį mokį, visuotinį mokestį ir kada įvedinėti. Bet jūs matote, kad Lietuvoje nereikia visuotinio nekilnojamo turto mokesčio, šiaip kaip ekonomistas? Jokiais būdais. Esamoje situacijoje įvedinėti papildomą naują nekilnojamo turto mokestį yra tikrai yra nereikalingas dalykas. Atkreipsiu, kad mes jau dabar turime nekilnojamo turto mokestį, sparčiai augant vertėms, jisai taps visuotinis po 3-5 metų. Turite omeny, kad tarkim, dabar kaip yra nustatytos 150 tūkstančių riba arba 220 tūkstančių eurų riba, jinai tiesiog pasivysė kainos. Ne? Be jokios abejonės ir tiesiog reikia užtikrinti, kad tas indeksavimas vertės jisai būtų dažnesnis nei kas 5 metus ir tada natūralu, kad po truputį ta vertė pasieks pakankamai didelę visuomenės dalį. Tai nieko nedarant, jis natūraliai taps visuotinis. Taip ir jį reikėtų perduoti jo pajamas savivaldybėm, taip jog savivaldybės būtų motivuotos atvarkyti aplinką, o turto savininkai būtų motivuoti mokėti mokestį, suprasdami, kad tas sumokėtas mokestis jiems grįž per pasodintą medį, sutvarkytą mokyklą, galbūt praplatintą šiek tiek gatvę. Žodžiu, infrastruktūra sutvarkyta. Čia gatvių platinimas ar siaurinimas yra vilnietiško diskurso dalis, taip, nes tie, kurie jas siaurina, sako, kad jas yra humanizuojamas. Tai čia yra dvi, labai dvi skirtingos pusės nuomonių iš tikrųjų. Vilniečiam čia labai jautrus klausimas. Man labai keista girdėti, kai kalba apie humanizmą, tai humanizmas yra iš meilės žmogui. Ir ta meilė jinai neturėtų būti apibriežta, kokia tu transporto priemonė naudojasi. Ar tu važiuoji viešojo transporto, ar savo automobiliu, ar dviračiu mini. Humaniškesni laikomi tie, kurie ne automobiliais, kaip suprantu. Ne, nu, aš manau, kad visi yra humaniški. Jeigu jisai žmogus, jis yra humaniškas ir mes jį turim mylėti vienodai. Mes turim dar kelias minutės ir sugrįžkime prie tokios sudėtingesnės temos. Jūs į Lietuvą sugrįžote į Kubiliaus vyriausybę dirbti patarėjų per didį finansų krachą. Amerikoje pirmiausiai prasidėjusi, po to atsirutusią krizę į Europą, Lietuvą. Ir dabar pranešta pastarosiomis dienomis apie dviejų, tiesą sakant, Amerikos bankų uždarimo, bankrotą, kaip be pavadinsi, bet vienas iš jų yra 16 pagal dydį bankas JAF. Kaip jūs vertinate, čia ką reiškia šitie sprendimai finansų sistemai? 8 metų krizė parodė, kad nėra bankų, kurie neturėtų galimybės bankrutuoti. Jeigu jis yra komercinis bankas, jisai turi turėti galimybę bankrutuoti. Ir nėra valstybės reikalas užtikrinti, kad visi bankai visą gyvenimą dirbtų pelningai. Ir tai yra natūrali atranka, jeigu vienas ar kitas verslas gyvenimo eigoje padaręs klaidingus sprendimus bankrutuoja. Ir šioje situacijoje tiksliai taip įvyko. Bankas bankrutavo, jo akcininkai nukentėjo, jo kreditoriai nukentėjo, tačiau indėlininkai nenukentėjo. Dabar matėm, jog Britanijoje HSBC bankas nupirko to banko padalinį, o Amerikoje indėlininkam buvo garantuotos lėšos. Tai natūralu, kad valstybė suveikė stabilizuodama padėtį, užtikrindama, kad indėlininkai saugus, tuo tarpu kreditoriai ir akcininkai nukentėjo. Ir kas yra natūralus dalykas, jie sumokėjo už padarytas ekonominės klaidas. Taip ir turi veikti ekonomika.
Tai čia nėra kažkoks. Aš nematau tikrai jokių sisteminių problemų. Dalykas. Tai yra natūralu, kad vienos ar kitos institucijos laikų bėgant bankrutuotų, svarbu, kad išliktų pasitikėjimas apskritai bankinė finansų sistema, kad žmonės jaustųsi saugus dėl savo indėlių ir tą užtikrino tiek JAV, tiek Jungtinės karalystės vyriausybės. O kokios yra pamokos išmoktos po 8 metų krizės esminės elgiantis su bankus? Bankus reikia reguliuoti. Bankus reikia griežtai reguliuoti ir prižiūrėti, nes bankai laiko mūsų visų indėlius ir kritiniais atvejais, kada valstybė turi įsikišti, valstybė dažnai turi užtikrinti indėlių saugumą ir tam neretai panaudoti ir mokesčių mokėtojų pinigus. Ir kai yra naudojami mokesčių mokėtojų pinigai, ten reguliavimas turi būti pakankamai griežtas. Kalbant apie finansų institucijas ir dar vieną mokestinį klausimą yra privačių pensijų fondų klausimas. Seime tarsi kyla iniciatyva šiandien ir pirmadienį buvo pristatyta galimybė peržiūrai jų antrosios pensijų pakopos, tiesą sakant, bet suinteresuotos pusės kritikuoja pasiūlymą, nes jis yra per menkai reformuojantis pačią sistemą. Jūsų akimis sistema prašosi reformos, pertvarkos? Gal ne reformos, pertvarkos, nes reformuojant reformos ten yra toje sistemoje. Reformuojant ilgalaikės kaupimo sistemas reikia būti labai atsargiais, nes kiekvieną ilgalaikį sisteminę platformą keičiant, tu keiti žmonių pasitikėjimą tą sistemą. Labai žemam lygiai. Ir jeigu mes nuolatos kiekvienais metais keisim, jisai tikrai nepadidės. Tačiau galbūt yra tam tikri dalykai, kuriuos reikėtų tobulinti, kaip kad galimybė žmonėms atsiimti tam tikrą sukauptą dalį pinigų, jeigu jinai pasiekia tam tikrą ribą arba nepasiekia tam tikros ribos ir tą ribą indeksuoti kiekvienais metais atsižvelgiant į infliaciją ir tokius pakeitimus mūsų komitetas, atsiprašau, biudžeto ir finansų komitetas praeitais metais yra pasiūlęs. Jūs dar BFK komitete. Aš dar visas finansuose. Bet mes teikiame tokius siūlymus ir jie buvo priimti Seime, tai tam tikros korekcijos buvo padarytos, dabar siūlomos yra papildomos korekcijos dėl numanomo sutikimo, kas mano supratimu numanomas sutikimas yra pasiteisinęs valstybės valdymo modelis, kai jeigu žmogus neišreiškia priešingos nuomonės, tai laikoma, kad jisai sutinka. Toks modelis yra taikomas donorystėje beveik visos Europos Sąjungos šalyse, toks modelis taikomas šiuo atveju Lietuvoje su pensijų kaupimu. Tai mano supratimu yra teisinga tokia tvarka, ir jinai pripažinta berods konstitucinio teismo kaip teisėta, bet dėl galimybės atsiimti anksčiau sukauptą sumą, jeigu jinai nėra tokia reikšminga ir tas anuitetas kiekvieną mėnesį išsiverčia į 15 ar 20 eurų, na, tas tavo gyvenimo tikrai nekeičia, bet tu turi rimtų galbūt sveikatos problemų, tai atsiimti 5 ar 10 tūkstančių sukauptų, mano supratimu, reikia tokius dalykus svarstyti. Supratau, pamatysime, ką nuspręs Seimas dėl šios ir kitų mokestinių reformų. Mūsų studijoje buvo Seimo narys Mykolas Majauskas. Ačiū, kad pakvietėte.